trys klasės, tai mūsų pagrindiniai konkurentai yra poliariai, kanamai, tokie maži dviviečiai vagiukai. Kai galas veja per šoną priekį, tai čia dažniausiai tos stresingos situacijos, kai galas ima vyti per viršų priekį. Tai ta specifika važiavimo skiriasi stipriai ir jau mes Lenkijoje pamatėm, kad su tokiu automobiliu net ir tuo vidutiniu greičiu, nes dar negalima ir teoriškai su tokiam techniniam parametrais negalim vytis ten tų miniukų, bet net ir važiuojant tuo bendru vidutiniu greičiu tikrai daug darbo ir aš jau buvau pamiršęs, kad rally reidas yra tikrai sudėtingesnis, negu man iš šono atrodė. O ištvermės klausimas, tai na, dar toks didelis klaustukas, reikės, kaip Saulius sako, atsipenėti prieš Dakarą, kad važiuoti iki finišo. Praktiškai visą masę, jeigu yra spėjimuotas, tai jau aš jau.